Sveiki su manim Lietuvos didžėjų monstrai, Lauris Ly ir Karalius. Aš girdėjau, jūs atidarot klubą, barą. Barą, kurio pavadinimas yra... Popstar bar, tai yra nauja vieta Kaune ir jinai turėtų būti atidaryta gruodžio 12 dieną, tikimės taip viskas ir vyks. Koncepcija. Tai yra elektroninė šokių muzika ir kokteiliai. Žodžiu, nuotaika linksmintis. Mūsų iš esmės mintis yra tokia, kad lankytojas yra žvaigždė ir mes visai nepageidavome jokių kitų žvaigždžių, tos, kurios dažniausiai yra netikros. Mūsų baras bus dviejų erdvių, tai yra šokių salė, pagrindinė salė, kur bus didžėjus ir bus lounge salė, kur galima šiek tiek pailsėti, turėti kitokią muziką ir kitokį laiką. Taip pat turėsim visiškai unikalų barą, kuris yra tekilos baras ir tenai bus viskas, kas susijęs su tekila. Kas čia buvo anksčiau? Kas čia patalpos? Iš tikrųjų, patalpos yra visiškai legendinės. Tai yra buvusio baro aludės nuo 60 kažkelintų metų. Rambinas vadinosi ta vieta, tai yra tos patalpos. Ir kaip visi mes puikiai žinom, tai nuo tų sovietinių laikų čia na, reikėdavosi žmonės, būdavo didžiulės eilės ir visi labai norėdavo patekti. Galėsit parodyti klubą dabar? Tai kas dabar šiuo metu dar vyksta? Žinoma, būtinai pačiam, tai yra vienintelė galimybė pamatyti jį tokį, dabar visiškai sujauktą, remontą, apdulkėjus ir taip toliau, nes lankytojas greičiausiai nebematys to niekada. Taigi, mes priartėjom prie pirmosios Popstar Bar salės. Grindys džiūsta, ką tik šviežiai išlakuotos. Čia yra viena iš baro pusių. Čia yra pagrindinė salė. Ten bus didžėjus. Ten yra pati geriausia vieta ir tenai tikrai bus didžėjus.